от фига прилую. Это чтобы он спрячь у 6 Майнкрафта. Закройте сервайвл. Что ему скидывать с камни дому? Я продать мужисть, криво, что стрю дыкну. Жаль. Закурим вена саули. И как мне попадать? Гал. Макаро. На Иисусу? Но наш поводинцу тексли мирсю. Кас, герс поводинимас, кури сугалвою нет няш. Сру... тос реклама. Гарри, Изи, там бла-бла-бла, хард. Аш нежинау. Парашик комментаруосе. Kai baisi šitas video, aš galėsiu pakeisti ten easy arba normal. Dabar, oi, unhard, nuspręskit jūs tai. Galite tai parašyti per 3 dienos arba savaitę, man nerūpi kada. Tai dabar aš normaliai nustatau ir tikriausiai pradedam savo pirmąją dieną. Gerai, greičiau, prašau tik nelė... Anto žodžio, tik prašau neledynė. Kodėl aš turėjau atsirasti ledynė? O taip, taip, čia ne visai. Wow, kaip aš čia slystu. Uiii, kaip faina paslidinėti. Nors aš to net nepadariau šiais metais. Nes dar net nežiuma. Dar tik ruduo. Dar tik lapkričio 29 dieną. Kaip ir, aš tik labai nenoriu ras puraus sniego, nes aš jį galiu įklimt ir sušalt, jeigu būsiu be odinių batukų. Ir čia, kad ir kur einu, yra... Aš tikrai nieko nepadarysiu, jeigu nerasiu medžio. Čia nei maisto nėra, nei ten kažko nėra, nei ten to ano nėra. Gerai, baigiu. Kodėl aš tiesiog neprisikasus man? Gerai, man nieko nereikia. Nenukris, tik nenukris mano mogeliuk. Viskas, kad ir kur einu, tai yra žiema. Žiemos bėmos, ar kaip jis ten vadins. Meška, ar man kovot su meška, pasakykitės man. Taip, nes čia vienintelis mano maistas. Auč, tu kai žalos darai, kai reikalas. Bėgam, bėgam. Ja, bėgam. Sramink. Man liko tik tiek mažai, ir dėl čia jau būtų mano pabaiga. Aš tikrai ją primušiu tam. Tai meškai tikrai galas. Arba tiesiog galiu eiti, ieškoti toliau. Kodėl man negyvenus lėde? Bet aš čia mirsiu nuo bado, tai. Tai ką man čia gyventam lėde, aš nesuprantu. Gal dirtas man kažkom padės? Ir aš dabar shiftinu. Kaip nebešiftin, come on. Dar klama. Na, kol aš čia tikriausiai bandysiu nustot shift, pagaliau nebešiftinu. Ir ieškoti nebe ledo. O, kodėl man į urvą nenuėjus? Aš pikekso neturiu, ką man tam urve būt. Galvos, nu gerai. Kol aš einu jau kodikmus, tai jums bus tai tiesiog štai, pagaliau atkeliavau į mišką. Gal praėjau koks geras pusvalandis, kol čia atėjau. Ir pagaliau mano pirmas medis. Jeigu rimtai, tai rimtai aš. Rimtai.
Tikrai norėjau jūsų palaukti, kol... Žodžiu, tikrai nieko nepatisinkau. Dabar man tiesiog reikia... Reikia... Ir šito medį... Man tų lapų tikrai nereikia, tad... Man užteks kol kas bent jau crafting table tai pasidaryt. Ui... Kiek aš čia tų crafting tables prisidariau, tai aš net neįsivaizduoju. Ko aš čia prisidariau? Net neturiu įsivaizdavimą. Kadangi net neturiu ką craftint, tad einu... Prisikelsiu medienus. Gerai, tai aš toj būsiu nukirtus... Gal 5 medžius? Na, 5 aš čia medžių nenukirtau, bet įsivaizduokim, kad nukirtau 5 medžius. Man tikrai reikės daugiau, bet ir maisto man tikrai reikia. Ok, man reikia iškoti avių. Vilkas, gailo, kad kaulų neturiu, come on. Čia šuo, atsiprašau, šuo. Ne vilkas. Ten dar viena šuo. Rimtai. Nu gerai, man tikrai reikės į kokį kalną įsikas, nes aš tikrai negyvensiu čia taip. Ir to tuoj naktis, kad aš tikrai eisiu dar į baisų būdą. Aš tiesiog lauksiu visas 10 minučių visą naktį, kol... Visą naktį tiesiog lauksiu savo ten buveinį. Kur aš čia gyvensiu, dar klausimas. Kažkaip taip. Žinau, man reikia kastų norim, bet man įdomu, kad man kastų norim. Nes kastų galiu. Šiaip, žinot, man reikia greit pasikraftinti tikrai daug ką. Dabar pikekso. Ir šito, ir medienos, durų, kol kas užteks man tiek daiktų. Žinau, keistai darau, bet man jau geriau tai negu nieko. Ir tas duris jau įsidėsiu. Dabar liko tik, aš žinau, neturiu jokių toršų, neturiu beveik nieko, bet man tai čia niekas. A, ne toršų. Ne, ten kažkas svarbiausia, svarbiausia pergyvent vieną. Dar būtų šaunu turėti lovą. Lovą turėti tikrai būtų šaunu. Na, kol aš čia pasidėsiu kambarį, tad jūs galite palaukti. Kasdama... Oi, atsiprašau, grįžtum atgal. Kasdama užtikau kaulo, tad galėsim pasigaminti bent jau 2 torčius. Dar ekspinga. Žinot, čia yra keista, bet man tikrai taip reikia darytis. Torčiai, 8 torčiai, gerai. 8 iš galvojau, 2. Oh my god, aš galvos ne. Akmeninius daiktus pasigamint. Na, padarysim tai vėliau. Aš žinau, skamba keistai ir dar spėjau paklausyti. Kodėl aš ten kasu su tuom? Jeigu aš galiu kas ten su anuo. Ten torčius man reikia 2. Spėjau, kažkas jau reikia atsidėk torčius, kol turi. Dedu. Dedu aš. Dar ten kaulų yra, ten atrodo, iš viso gerų. Aš jaučiu, kad man tas daiktas tuo jau suluš. Turėsim mes čia saugų daiktų.
Ir spėjau, čia labai įdomus kambarys. Nu, geras, kiek daug kaulo. Oh, o man padės dar šitas, gal dar laikys. Būtų gerai, kada laikytų, bet kiek čia daug kaulo. Aš čia toj torčių kalnus turėsiu. Ir man jisai toj suluš. Jo, čia bus keistas kambarėlis. Lovas neturiu, bet gerai. Tai spėju, aš įsirengsiu čia, vat, kaip matot, crafting table. Dabar man reikia crafting table. Aš ne į crafting table neįeinu. What? Man taip aš negaliu įeiti į tą crafting table. Na gerai. Kažkaip nebegaliu įeiti į crafting table. Ai, galiu, sorry, galiu. Tai gerai, ką man čia... O vis, ach, netiek to jau tą vis. Žinau, kad geriau kilinsiu. Geriau. Krosnis gerai. Krosnis labai gerai. Man čia... reklama. Gerai, baigis ta nuobodė reklama, nuobodybė jinai yra. Gerai, dar pasimsiu tą kažkokią labai mat į... Kas čia? Dars dirt. Why? Man nereikia to dirto. Man jo nereikia. Man tik reikia medienos. Man tai reikia često dar vieno kada. Ir daug medienos. Ir daug ir man reikia. Kur man tada jį pastaisi? Nu gerai, crafting table bus čia. Kitas crafting table bus čia. Dar kitas bus ten. Viskas. Jau taip tam sudaros. Gal ne, ačiū. Gerai, kur čia mano daiktai? Krosnį į... Kaip aš torčių nepasigaminau? Neįsivaizduoju. Į šitą ir... Mes pasidėsim tą krosnį kažkur. Va čia. Kažką galėsiu išsikepti. Gerai, nes kaulo turiu, tai ir jau naktis. Gerai, aš nematau nieko. Jei! Nu, gerai, tai čia sta padedam maždaug čia. Ir kita čia. Čia susidėsiu savo medinius daiktus, kurių man daugiau niekada nebereikės. Susidėsiu vat vieną medžio kabaliuką, 25 dirto. Susidėsiu torčius čia. Susidėsiu kaulą. Čia pasidėsiu šitą daiktą, čia pasidėsiu šitą daiktą, o čia pasidėsiu duris. Na, bet šiam kartui užteks ir manau pasakysiu jums ir iki kito karto. Iki!